Per paskutinės kelias dienas šioje praktiškai šioje vietoje buvo priparkuotas, kaip ir šitas prabangus Mercedes'as, Rolls-Royce'as, Ferrari iš Baltarusijos. Ir ką daryti su tokių prabangių automobilių šeimininkais, kurie nepaiso kelių taisyklių ir kurie galvoja, kad jie turi teisių per daug. Matyt, tankas yra geriausia priemonė. Sveiki, kitą kartą laikykitės kelių taisyklių. Pasistengsiu.